Labas, aš Džiugas Baltrušaitis, kineziterapeutas ir šiandien šalia manęs venų gydytojas flebologas Arūnas Grinkevičius ir kalbėsim apie venų varikozę bei pačią ligos pradžią. Labą dieną. Daug tenka susidurti kasdien su pacientais, kuriems kyla praktiškai visiems tie patys klausimai. Todėl truputėlį mes pradėsim kalbėti apie tai, kaip viskas prasideda, kaip ta liga vystosi. Ir dabar pirmasis žingsnis yra pakalbėti apie normalią kraujotaką žmogaus kūne. Kraujotaka vyksta ratu. Jinai prasideda širdimi, širdis savo jėga stumia kraują į visus organus. Tokiu būdu organai gauna maistingas medžiagas, gauna deguonį. Na ir po to kraujas atlikęs savo funkciją, jisai turi sugrįžti atgal ir vėl tas ratas prasideda iš naujo. Nustatyta, kad kraujotakos ratas, didysis kraujotakos ratas, jis trunka apie 20 sekundžių, tai yra pakankamai greitas laikas ir tam, kad tas ratas vyktų ir neužstrigtų ir viskas vyktų kaip laiku, yra reikalingi tam tikri mechanizmai. Bene sudėtingiausia rato dalis tai yra veninė dalis, kadangi venoms tenka didžiulis krūvis, kraują, kurį širdis nustumia, sugrąžinti atgal. Tai nėra lengvas darbas, jeigu šiek tiek suvokiam fiziką, nes kraujui nukeliauti žemyn į kojas, į audinius, į organus yra pakankamai paprasta veikiant širdžiai, tačiau sugrįžti reikalingi tam tikri mechanizmai, kurie padeda tą funkciją padaryti. Venų sienos yra elastingos, jos turi vožtuvus. Vožtuvas yra būtent užtikrinantis kraujotaką į vieną kryptį, būtent širdies link. Ir tai yra vienas iš svarbiausių garantų, kad kraujotaka vyktų teisinga kryptimi. Matom didžiulį tinklą kraujagyslių mūsų kojose. Čia būtent pavaizduotos yra venos, yra dvi venų sistemos, gilioji ir paviršinė, ir jos abi užtikrina tai, kad kraujas nuo apatinės dalies pakiltų į viršų ir nukeliautų link širdies. Šitoje schemoje mes matome supaprastintą kraujotakos kojoje vaizdą. Yra pavaizduota gilioji vena ir pavaizduota atsišakojanti paviršinė vena. Stilizuotai pavaizduoti vožtuvėliai. Vožtuvėliai yra kraujo kryptį užtikrinantis organai ir būtent šitose venose kraujas gali pratekėti tik tai į viršų. Visose venose, ir gilioje, ir paviršinėje venoje kraujas teka į viršų, link širdies. Kas lemia šitą kraujo tekėjimo kryptį? Mesgi neturim apačioj kažkokių tai širdies, ar ne, kad apačioj paspaustų ir tą kraują nukreiptų į viršų. Tačiau iš tikrųjų mes galime sakyti, kad mūsų apatinė širdis tai yra raumenys. Raumenys, kurie gyvena tarp mūsų venų. Ir būtent jie dirbdami sugeba mūsų venas einant, sportuojant, judant paspausti. Raumenys suspaudžia mūsų veną ir nukreipia kraują į viršų, kadangi vienintelį kryptį mums leidžia venų sveiki vožtuvai. Sekantis mechanizmai, kurie galėtų paspausti kraują į viršų, tai yra netgi mūsų pėdos struktūra. Kadangi mūsų pėda turi skliautą, jeigu žmogus nėra plokščiapadis, šitas skliautas taip pat veikia kaip vadinama pėdos pompa arba kaip spiruoklė. Pėdoje esantis venų tinklai yra spaudžiami su kiekvienu žingsniu ir tokiu būdu taip pat kraujas yra paspaudžiamas į viršų. Sekantis toks dalykas, kuris taip pat tarsi siurbia kraują į viršų, tai yra mūsų kvėpavimas. Kvėpavimo metu mūsų krūtinės ląstoje keičiasi slėgiai, taip pat pilvo ertmėje keičiasi slėgiai ir tokiu būdu taip pat fizikos dėsnių dėka mūsų kraujas tarsi patraukiamas į viršų. Žodžiu, mes prieinam prie tokio labai svarbaus momento, kad kai mes judame, kai mes esame aktyvūs, mūsų veninė kraujotaka labai aktyvinama ir tokiu būdu padeda bendrai kraujotakai. Mes čia kalbam apie koją, tačiau tas vyksta visame kūne.